diena, labas vakaras. Seniai jau buvau pasirodžius, bet šiandien, kada, ar pas mane 12 po 12, tai pusė pirmos, šiandien kokius 4 kartus gavau klausimą, ar pamačiau diskusijas apie erkių įkandimus, skiepus. Matyt, tai labai aktualu ir labai jaučiasi iš komentarų, iš erdvės baimė erkėms, baimė ligoms, encefalitui, laimui, užkrėtimams visiems. Tai jau galvoju, turbūt jau čia man ženklas žinutė, kad turiu pasisakyti. Kaip žiūrėjau grupės paieškoj, šita tema lyg ir nesu kalbėjus. Jeigu esu, tai pasikartosiu, tikrai nepakenks mano. Tai va, kas liečia erkes ir visus kitus tuos parazitus, šiek tiek galbūt jau esu rašius apie tai, kad būna panašų traukia, ar ne? Kas yra erkės, tai yra kraujasiurbiai, naudojasi kito geru, ar ne? Tai vat lygiai taip pat galbūt mes kažkur naudojamės arba tikimės, kad kažkas mums kažką duos, padės, padarys, už dyką, tiesiog be mano asmeninių pastangų, ar ne? Tada mes galim pritraukti tokias situacijas, tas erkes. Lygiai taip pat galim mūsų baimės pritraukti, panašų traukia, tai tos erkės irgi ateina ne šiaip savo. Ir aš norėčiau šitą temą pakalbėti šiek tiek ir per kvantinės fizikos prizmę, nes kvantinė fizika, jinai ką sako, turbūt žinoma, ne viskas yra viena, energija, mūsų išspinduliuotos mintys, emocijos, jos yra nuskaitomos ir nepriimamos ir aplinka ypatingai tą daro. Mes galbūt tokie užsiblokavę, apsiriboję ir ne viską matom, ne viską jaučiam, ne viską girdim. Bet aplinka, gyvybė, ji viską jaučia, jie nepraradę tų gebėjimų, sakykime taip. Ir kaip yra, pavyzdžiui, DNR, ar ne, vat visi turi savo kažkokį DNR užkoduotą. Kas yra DNR? DNR yra kaip lokatorius, jisai skanuoja aplinką. Mūsų ląstelių DNR irgi skanuoja aplinką. Ir mes pagal tai jaučiam, ar ne, ar žmogus geras ar blogas, ar jisai mums linki gero ar blogo. Toks mes jaučiam, ar ne, ar tai yra saugu, ar nesaugu toje vietoje. Vis tiek ateina tas toks pojūtis, ar net pašiurpsta kartais oda, plaukelį, kaip sako, pasišiaušia nuo kažkokios tai informacijos, ar vaizdo, ar gražaus, ar muzikos gražios, ar ne. Tai yra tas toks skanavimas aplinkos ir supratimas, tų signalų išvertimas į mums suprantamą pojūtį, į smegenis, į protą, ir mes tada jau priimam sprendimus, kaip toliau mums elgtis, ar ne. Lygiai taip pat ten buvo daryti tyrimai, sakykime, serijiniai žudikai, prievartautojai, ar ne, jiem buvo rodomos moterys ir visi pasirinko tą pačią. Aš nežinau detalių, ne esmė, bet aš skaičiau tuos tyrimus. Jie visi pasirinko tą pačią moterį ir kodėl. Ta moteris, jinai tiesiog sirgo depresija, aukos vaidmuo, ten visą kitą, kiti dalykai. Tai vadinasi, jie kažkaip tai nuskaito jos tą foną emocinį ir, tai pritraukiama. Tai ir su tom erkėm. Aš šiaip vieną erkę esu turėjus gyvenime, jaunystėje, buvo su laimu. Ir geriau antibiotikus kursą 21 dieną, bet, nežinau, jaučiuosi sveika tuo klausimu, ar ne, kažkokių šalutinių reiškinių, kas liečia tą erkę, jos ligas sukeltas, nejaučiu, nematau ir nežinau apie tai nieko. Bet tuo metu mano, sakykime, požiūris į gyvenimą buvo visiškai kitoks nei dabar. Kažkaip kitaip mąsčiau, kitaip galvojau, galbūt toks. Iš vis negalvojau, man atrodo, apie gyvenimą nieko. Tai man tokia buvo kaip ir irgi pamoka dabar, kaip suprantu, kad kažką reikia keisti gal savo gyvenime. O ką aš padariau, kai mes atsikraustėme į namus kaime, tai buvo ir miškas netoli, ir pieva, ir žolės, ir panašiai. Kas vyksta, kai mes valdom ir suprantam savo energiją, savo impulsus siunčiamus aplinkai, ar ne? Kai atsikraustėm, buvo paprasta pieva, tiesiog aplinkui žolytė, pieva, nieko ypatingo, ten pienės kelios, ten smilgelės kažkokios. Mum atsikrausčius po metų laiko jau aš pradėjau matyti vaistažolės. Po kelių metų aš iš vis, išbėgdavau aplink namą, apibėgiau, ten prisirenki
arbatai to, ko reikia, visokių ten tų žolelių ir jos įvairios labai pasidarė. Kas vyksta, aplinka irgi reaguoja į joje esančius ir prisitaiko, ji tarsi nuskanuoja mus aplinka, ar ne, ir jinai paduoda tai, ko mums reikia. Žemėje viskas aplinkui yra tobula. Mes dažnai trukdom, ten purškiam, naikinam kažką, bet iš tikrųjų tai yra tobula sistema, kurioje mes turim išmokti būti ir priimti ir tuo naudotis, gerąja prasme naudotis. Ir aš atsimenu, tuo metu kažkaip gal dar skaičiau Anastasijos, ten Megre knygas apie tą visą tokį ryšį su aplinka, su gyvūnais, su viskuo. Aš išėjau basa į pievą, atsistojau ir paleidau tokias mintis, vaizdinius, kad aš tarsi susilieju su aplinka arba siunčiu informaciją žolėms, vabaliukams, krusbėlytėms, tom pačiom erkėm, gyvūnam, visiems, kas aplinkui, kas yra mano teritorijoje. Suformulavau tokią mintį kaip energiją, kad kas aš esu, kas yra mano šeima, kad mes ateinam su taika, kad mes nieko blogo niekam nelinkim. Tiesiog tą tokią energo informaciją, tarsi per save, per kojas paleidau į pievą, jinai nuvilnijo. Ir taip gera buvo toks, tiesiog susikonektinimas, kažkoks susijungimas įvyko tame, kad mane tarsi ta aplinka priėmė ir aš ją priimu. Ir mes dabar jau kartu, draugai, ar ne? Ir iš tikrųjų per 15 metų, kiek gyvenom ten kaime, ir buvo tas ir miškas, ir pievos, ir jos ne visada pjaunamos buvo ten, kur miške toliau. Nei vienos erkės namų teritorijoje nebuvo nei man, nei vaikam, nei vyrui. Tai, sakykime, sutapimas. Bet tą galima pabandyti, tai nieko nekainuoja ir manau, rezultatas vis tiek yra, nes, kaip sakome, iš širdies į širdį, į aplinką vis tiek sklinda mūsų ta informacija ir ją nuskaito visi, kam reikia. Tai apie tas erkės, jeigu jau erkė įsisiurbė, svarbiausia nepanikuoti, nepaleisti vadžių iš rankų ir nedaryti tragedijos galvojant, kad dabar tai užšakės. Yra visada dvi medalio pusės. Galima susirgti, galima ir nesusirgti, ar ne? Kodėl mes renkamės palaikyti tą pusę, kad dabar tai jau viskas, jau dabar tai susirgsiu, dabar jau čia baisu. Kur yra tas slengstis, pasirinkimo slengstis, ar ne? Kodėl mes renkamės panikuoti ir bijoti, o ne eiti drąsiai, nusispjauti ir sakyti, manęs tai neliečia, manęs tai neįtakoja. Man taip nebus. Tai čia ir yra turbūt pagrindinis dalykas, dėl ko mes turime dirbti gyvenime, dėl to pasirinkimo slenksčio, kad mes rinktumėmės gyvenime eiti su drąsa, su meile, pasitikėjimu, bet ne su baime. O baimės kyla dėl ko? Jos kartais kaip veidrodėlis mums rodo, ką mes turime su savim pakeisti, dar padaryti, nes erkių, ten dėlių ar kažkokių tų padarų baimė, jinai ateina iš to, kad tie visi astraliniai parazitai, jie yra panašus labai į tuos, kas prisisiurbia. Visokie tie šliužai, dar kažkas subtiliam energetiniam lygmenį. Jeigu jų pas mus yra, tai sakykime, baimė tų erkių ar kitų kažkokių taip neaiškių dalykų, gyvačių ar panašiai rodo, kad kažkur tai netoliese laukia mūsų, ar jau prisisiurbę, yra kažkas. Ir reikia susitvarkyti su tais astraliniais parazitais. Kaip su jais tvarkytis, aš jau esu rašius ir kalbėjus, yra mūsų grupėje apie astralinius parazitus, ten galit susitvarkyti laisvai. Jei ne laisvai, galit visada rašyti, pakonsultuosiu, padėsiu, pravesiu tuo keliu. Ir tos baimės, kaip sakau, jos kažkaip įdomiai veikia. Mes bijom dažnai, sako lengva, nebijok, būk drąsus. Nėra taip paprasta iš tikrųjų, nes baimės ir visos kitos neigiamos emocijos, jos eina sluoksniais, vis gilyn ir iš giliau, ir paviršių nusiimi, žiūrėk, kitas sluoksnis atsidaro ir labai iš giliai jos ateina ir iš tų praėjusių gyvenimų ir tarp gyvenimų tų tarpų ir iš paralelinių galbūt gyvenimų ateina tie dalykai. Bet ne viskas iš karto. Svarbu yra noras suvokti, suprasti ir daryti. Ir vakar, sakykime, net juokėmės šiandien su drauge ir su vyru juokiausi.
pas mus pradėjo kaukti sirenos, mes Čikagoje jų dar nebuvom girdėję, šiandien paklausyti, kas čia vyksta, o kaip įdomu, čia dar pafilmavau, tai kaip fainai, kažkas naujo, tai ką čia reiškia, nežinau, tos sirenos kaukia. Ateina į telefoną pranešimai, kad tornadas yra tikimybė tornado sulaukti, vienu žodžiu, užimkit saugias pozicijas, o mes tokie kaip, nežinau, net juokimai, sakau, tai ką čia daryti, gal čia nunešti kokius čiužinius į tą rūsį, ten gal jeigu nakvoti reiktų, kažką, kol mes ten susinešiojom, dar kažkokį filmą žiūrėjom, tai dar prisėdam, pažiūrim tą filmą. Ir kažkaip praėjo tas, vėjas pakilo, jo, palijo, bet mes realiai mechaniškai atlikom kažkokius saugumo veiksmus, ten vandens nusinešėm, bet toliau sėdėjom filmą, žiūrėjom ir tiesiog ėjo ir praėjo. Ir net dabar žiūriu, vat, į kiemą yra senų medžių, net šakų nėra nulaužytų mūsų tam kieme, viskas taip ramiai, fainai, kito kelio pusė yra senas išdžiūvęs medis išverstas. Bet, kaip aš jaučiuosi, manęs tai neliečia. Ir jeigu aš esu rami, pasitikiu ir žinau, kad man nieko blogo nenutiks, tai taip ir bus. Bet tam reikia to žinojimo, kad nieko blogo nenutiks. Kad aš nekęsiu bado, kad aš būsiu sveika, kad mane nuneš stogo, kad viskas bus taip, kaip turi būti, nes iš tikrųjų, nežinau, ar esu minėjusi, bet tie žmonės, kurie prabunda, atsimerkia, kurie pradeda eiti sąmoningumo keliu, jiems tarsi įsijungia papildomos apsaugos, nes labai svarbi kiekviena ta švieselė, kuri žemėje prabunda ir gali savo pavyzdžių kažkam irgi pašviesti kelią, tai yra tos apsaugos, jos papildomos. Labai maža tikimybė, kad atsitiks kažkas labai labai blogo, nepataisomo, ten avarija, žūtis ar kažkokia liga, jeigu iš tiesų einama savo keliu, viskas daroma. Tai kai tą žinai ir suvoki ir matai, tai kas yra stipriau už tą užnugarį visą, kurį mes kiekvienas turim. Ir tas baimė tų kažkokių situacijų blogų, ji irgi tik rodo, kad trūksta tikėjimo. Ten, kur yra baimė, ten nėra meilės. O vis tiek mes turim grįžti į tą gyvenimą su meilė, priėmimu, kad ir tos pačios ligos kažkokios, ar ne? Tai viskas turi prasmę kažkokią, visą tai kažką moko mus. Mes iš to galim išeiti stipresni, supratę kažko. Tai būkit drąsūs, paleiskit tas erkės, tarakonus iš minčių, iš energetinio savo lauko, susitaikykit su ta aplinka, kas jūs supa ir viskas bus liuks. Jeigu kils klausimų, žinoma, visada galite rašyti. Iki.